Ei, nosie, pradėk kvėpuoti. Aš negaliu visko daryti viena. Man sloga ir viskas manyje išdžiuvo. Dabar negaliu tau padėti. Kai nosis užgulusi, jos gleivinė išdžiūsta kaip dykuma. Ir tuomet laikas vartoti mane. OTRIVIN ne tik atkemša nosį per pirmasis minutės po įpurškimo, bet ir neleidžia nosies gleiviniai išdžiūti. OTRIVIN. Ir nosis vėl kvėpuoja. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta.